Taip, tai sveiki visi. Esu Deividas Aračka, projekto dalies vadovas, atstovauju TETS Infrastructure. Šiandieną trumpai pristatysiu Užvingio salos projektą BIM įgyvendinimo etapus projekte. Trumpai apie įmonę. TETS įmonių grupė. TETS įmonių grupė vienija pramonės, energetikos, susisiekimo infrastruktūros ir kitų objektų projektavimo, techninės priežiūros, projektų valdymo ekspertus. Aš atstovauju grupės narę TETS Infrastructure, kuri projektuoja, konsultuoja, teikia techninės priežiūros paslaugas susisiekimo infrastruktūros srityje. Nuo ko viskas prasidėjo? Prasidėjo nuo to, jog mes TETS Infrastructure kartu su Kilda architektais laimėjome Vilniaus miesto savivaldybės administracijos ir Lietuvos architektų sąjungos organizuotą architektūrinį konkursą, kurio pagrindu parengtas techninis projektas, tiltas bei teritorija aplink jį. Užsakovo Vilniaus miesto savivaldybės administracijos buvo paskirtas projektų valdytojas UAB Vilniaus vystymo kompanija. Perleidžiu žodį jos atstovui. Taip, Deividai, tik gal kitą skaidrę perjunkite. Taip, tai laba diena dar kartą, esu Robertas Kontrimovičius iš Vilniaus vystymo kompanijos. Na ir kaip daugeliu yra žinoma, aišku, mes teikiame Vilniaus miesto viešosios paskirties projektų valdymo ir statybos techninės priežiūros paslaugas. Na ir vis daugėjant, kadangi minėtų viešos paskirties objektų kiekių, tai reikalingas ir efektyvus projektų valdymas. Tai tam tikslu jau nuo 2018 metų pabaigos taikome ir reikalaujame naudoti BIM technologiją visuose projektuose, kurių vertė didesnė negu 1,5 milijono eurų. Taip, ir kalbant apie šį Užvingio tilto projektą, verta paminėti, kad šiuo metu yra parengtas techninio projekto lygmens BIM modelis. Taip, tai mes kaip ir startavome būtent nuo S3 stadijos. Taip. Na ir mums kaip užsakovo atstovų ir projekto valdytojai yra aišku labai svarbu, kad projektas būtų atliktas tinkamai, su kuo mažiau klaidų galinčių daryti įtaką tolimesniuose statybos projekto etapuose. Ir be abejo, skelbiant naują rangos darbų konkursą ateityje, taip, tai vėlgi reikalausime, kad BIM procesas būtų tęsiamas ir kitose statybos projekto etapuose iki pat statinio eksploatacijos laikotarpio. Taip, ir nors šis Užvingio tilto projektas nėra didelis galbūt savo apimtimi, taip, tai nėra kažkoks didelis pastatas ar panašiai, tačiau aišku, jis yra sudėtingas savo konstrukcijų atžvilgių. Na ir būtent dėl to irgi vienas iš argumentų, kodėl mes pasirinkome naudoti BIM būtent šitame projekte. Na ir todėl dar pirkimo metu, aišku, esame išsikėlę BIM tikslus, kurie padėjo tinkamai vykdyti projektą. Mums labai svarbus yra visų pirma tikslus kiekių žiniaraščiai, taip, kadangi šiuo metu yra techninio projekto lygmens atliekamas projektas, o vėliau mes pirksime rangą pagal tai. Todėl siekiame, kad kiekiai būtų generuojami iš BIM modelio. Tai yra, norime, kad visos konstrukcijos ir elementai būtų sumodeliuoti ir patikrinti projekto sprendiniai. Ar nesikerta ten atitinkamos konstrukcijos, ar technologiškai, tarkim, bus įmanoma įrengti kažkokią atitinkamą konstrukciją. Na ir galiausiai, aišku, iškeliamas informacijos panaudojimo tikslas. Kaip ir minėjau, šis sukurtas Užvingio tilto BIM modelis naudojamas ne tik techninio projekto vykdymo metu, tačiau taip pat siekiama jį panaudoti ir rangos darbų konkurso metu, taip, kad tiekėjai galėtų tiksliai įsivertinti ir pamatyti projekto sprendinius. Na ir be anksčiau aptartų pagrindinių BIM tikslų, tai šiame Užvingio tilto projekte užsakovo reikalavimuose BIM taikymui mes aiškiai apibrėžėme ir konkrečius BIM reikalavimus. Taip, nuo reikalaujamo BIM modelio išsivystymo lygio, išskiriant aišku geometrinį ir informacinį detalumą, iki pat kokybės kontrolės ir koordinavimo proceso.
ta prasme konkrečiai aprašėme reikalavimus, kaip mes norime, kad tai būtų, kaip įsivaizduojame, kad tai turėtų būti. Na ir mūsų manimų tik aiškiai, apibrėžti tikslai ir lūkesčiai, leido sėkmingai vykdyti šį projektą. Kaip ir bet kuriame projekte, aišku, svarbu, kad šalis, suprastų vieni kitų tikslus, jau tikslės gyvendinimo priemonės kartu su TEC susidėliojome BIM įgyvendinimo plane. Taigi, toliau gal detaliau apie projektą papasakos pats Deividas iš Infrastructure įmonės, tai tiesiog ir perduodu jam žodį. Taip. Tai trumpai pristatysiu Užvingio salos tiltų lokaciją. Suprojektuotas pėsčiųjų ir dviračių tiltas yra vakarinėje miesto dalyje, Vilkpėdės ir Lazdynų seniūnijų ribose. Tiltas yra svarbus Vilniaus susisiekimo sistemos elementas, kuris sujungs dešiniajame Neries krante esantį Lazdynų mikrorajoną su Vingio parku. Bus pagerintas pėsčiųjų ir dviračių susisiekimas tarp abiejų Neries krantų. 2019 metais buvo paskelbtas ir laimėtas pėsčiųjų tilto per Neries upę architektūrinis projekto konkursas. 2021 metais gauta techninio projekto ekspertizės išvada. Statybos konkurso skelbimas numatomas 2023 metais. Pagrindiniai rodikliai yra tokie, kad suprojektuota beveik 700 metrų dviračių ir 1,6 km pėsčiųjų takų. Supilamos salos tūris 45 000 kubinių metrų. Bendras projektuojamo tilto ilgis 153 metrai. Tilto statybos metu bus panaudota 3300 kubinių metrų monolitinio betono, 450 tonų armatūrinio plieno, 1200 tonų konstrukcinio plieno. Didžiausias tilto plotis yra 27 metrai. Pagrindinio tarpatramio ilgis yra 104 metrai. Projekte buvo suprojektuoti inžineriniai lauko tinklai, pokonstrukcinis drenažas ir paviršinio vandens nuotekos, vandentiekis, apšvietimas ir elektroniniai ryšiai. Toliau papasakosiu, kas buvo įgyvendinta iš BIM pusės. Buvo parengtas ir su užsakovu suderintas BIM įgyvendinimo planas BEP. Tam buvo naudota planerly programinė įranga. Kaip vieninga duomenų aplinka buvo pasirinktas Trimble Connect. Modeliavimo klaidų valdymui buvo naudota BIM Collab platforma. Koordinavimui bei kokybės kontroliai buvo naudota Solibri programinė įranga. Buvo atlikta esamos situacijos analizė. Atlikti topografiniai tyrinėjimai, parengtas esamos situacijos 3D modelis. Geologinių tyrinėjimų gręžiniai papildinių pagalba buvo sukelti į 3D modelį. Surinktų duomenų kontroliai, tai yra, buvo atlikti hidrologiniai ir hidrauliniai tyrimai, bei vandens lygis suvestas į 3D modelį. Surinktų duomenų kontroliai bei sutikrinimui buvo naudojamas Vilniaus miesto taškų debesis, bei atliktas esamos medžių būklės vertinimas. Toliau kalbėsiu apie projektavimą. Esamos medžių būklės ataskaita buvo parengta ArcGIS aplinkoje. Siekiant optimizuoti ir paspartinti projektavimo procesus, esami medžiai su būklės vertinimo informacija eksportuoti į InfraWorks programą. Joje lengvai išrūšiuoti vertingi, saugotini medžiai ir nevertingi ar prastos būklės medžiai. Atsižvelgiant į turimus duomenis, suprojektuota pėsčiųjų ir dviračių takų geometrija. Vietose, kuriuose takai priartėja prie saugotinų medžių, suprojektuotos sienutės medžių apsaugai. Dešiniajame Neries krante Civil 3D ir InfraWorks pagalba buvo surastas optimalus ir mažiausią poveikį gamtai darantis salos išdėstymo variantas.
Buvo atliekama takų išilginių profilių korekcija realiu laiku. Trumpai apie suprojektuoto tilto konstrukcijas. Tilto pagrindinė konstrukcija sudaro plieninė ortotropinė perdanga, atremta ant plieninių betonu užpildytų kolonų. Tilto konstrukcija ir lietaus surinkimo sprendiniai užtikrina nesudėtingą priežiūrą eksploatacijos metu. Tilto atramų sprendiniai minimaliai įtakoja ir papildomai stabilizuoja Vingio parko šlaitą. Konstrukciniai sprendiniai pakrantėse apsaugo upės krantus sezoninių debitų metu. Tilto konstrukcijos sprendiniuose atsispindi tvarumas ir ilgaamžiškumas. Rengiant projektą buvo atliekama vizualinė patikra aplinkoje Trimble Connect. Dešinėje pusėje matome, kaip atliekama modelio vizualinė patikra. Modelio vientisumo, susikirtimų bei klaidų kontrolė buvo atlikta Solibri platformoje. Sklandesniam klaidų apsikeitimui naudoti programų įskiepiai BIM Collab. Bendrai projekte pasirinkta ISO 81346 klasifikavimo sistema, klasifikuota objekto tipo aspektu. BIM modelio elemento atributinėje informacijoje nurodyta informacija apie elementą: pavadinimas, medžiagiškumas, matmenys, spalva. Čia matote paveikslėlius. Klaidų tikimybės mažino, kad darbo laiko sąnaudas taupė pagrindinių medžiagų kiekių generavimas tiesiogiai iš modelio. Apibendrinant, vieni iš pagrindinių iššūkių šiame projekte buvo ArcGIS Civil 3D Tekla programų suderinamumas, sklandūs duomenų mainai. Kalbant apie BIM naudą, tai projekte buvo optimizuoti sprendiniai, darant mažiausią poveikį gamtai, išsaugoti vertingi medžiai, išsaugotas natūraliai susiformavusios raguvos, išsaugota buvusios protokos pieva. BIM įrankių pagalba efektyviau organizuoti projektavimo procesai, sumažinta techninių klaidų tikimybė. Didžioji dalis kiekių eksportuoti iš modelio. Taip pat buvo kur kas lengviau atnaujinti nuolat kintančius projektinius sprendinius. Tad viso to pasėkoje darnus tilto susiliejimas su kraštovaizdžiu, dirbant BIM aplinkoje, tapo pasiekiamu tikslu. Taip, pabaigai kviečiu pažiūrėti projekto vizualizaciją ir užduoti rūpimus klausimus. Čia matote tilto pjūvį.